Komandos vyriausiasis treneris Tomas Gaidamavičius. Ir pasitikite Jonavos komandos žaidėjus. Penktasis numeris Modestas Žiauneriūnas. Septintasis numeris Ian Gardner. Aštuntasis numeris David Kapinka. Devintasis numeris Martynas Pacevičius. Dešimtasis numeris komandos kapitonas Justas Kostanis. Tryliktasis numeris Nojus Kontratijos. Keturioliktasis numeris Arminas Kryšys. Dvidešimt pirmasis numeris Redas Jakubauskas. Dvidešimt trečiasis numeris Teril Tomas. Komandos vyriausiasis treneris Nerijus Zabarauskas. Trenerio asistentas Gustas Maskoliūnas. Šių rungtynių arbitrai. Vyriausiasis rungtynių teisėjas Žydrūnas Paliušis. Teisėjai Lauras Kapkauskas ir Indrė Brendonytė. Dėmesio dabar skambės Lietuvos Respublikos nacionalinis himnas. Trečiadienį Viking Loto net 5 milijonai 600 tūkstančių eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimai namuose. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas. Tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Nacionalinės krepšinio lygos aistruoliai, sveikiname su jumis iš Jonavos sporto arenos, čia netrukus Viking Loto nacionalinėje krepšinio lygoje prasidės dar vienas susitikimas. Jonavos komanda savo namų aikštėje jau penktosiose šio sezono rungtynėse susitinka su Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda, su Klaipėdos Neptūno dublerių komanda, ir šiandien mūsų laukia, na, išties turbūt galima sakyti labai įdomus susitikimas. Neptūnas Aqua Service kol kas sezoną pradėjo trimis pergalėmis ir patyrė vieną nesėkmę. Jonavos situacija yra kiek kitokia. Jonavos ekipa pralaimėjo du susitikimus ir iškovojo vos vieną pergalę. Tiesa, ta pergalė buvo iškovota prieš Kauno Žalgirio dublerių komandą paskutinėse rungtynėse praėjusią savaitę. Taigi, na, esmė ta, kad Jonavos žaidimas po truputį gerėja, komanda yra stipriai atsinaujinusi po praėjusio sezono, yra nemažai legionierių, kuriems, na, reikia laiko, reikia vienas kito supratimo, reikia susižaidimo, ir Jonavos žaidimas turėtų gerėti. Tą prieš rungtynes išskyrė ir Tomas Gaidamavičius, Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos vyriausiasis treneris, minėjo, kad, na, Jonavos komanda nors ir nepradėjo sezono labai gerai, bet tai yra pajėgi komanda, turinti daug rezervų ir įvairių galimybių, ir, na, nuo to aišku daug kas priklausys, kaip šiandien atrodys Jonavos legionieriai, ar jiem, taip paprastai pasakykime, eis žaidimas. Nuo to, kaip jau sakiau, daug priklausys ir viską pamatysime jau netrukus. Susitikimas čia Jonavoje prasidėjo, čia vos nesuklysta klaipėdiečiai, na, bet kol kas griūna vienas po kito Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos krepšininkai. Tiesa, ataka baigėsi tuo, kad pažeidžia taisyklės prieš Petrą Piekų. Dabar Kalilas Tomasas, legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų, ir kol kas būtent tos pražangos Kalilui Tomasui yra vienas iš tokių, na, sakykime, peilių. Šiame sezone Tomasas nuolat prisirenka pražangų, nereikalingų pražangų, ir tai gerokai sutrumpina jo pasirodymus aikštėje. Vidutiniškai beveik 4 kartus per rungtynes pažeidžia taisyklės Kalilas Tomasas, dabar atakuojantis iš vidutinio nuotolio ir pataikantis. Lygina rezultatą Tomas. Šiaip vidutiniškai po 10 taškų per rungtynes pelno ir yra vienas tų dažniausių, sakykime, opcijų puolime. Aišku, lyderis pagal pelnomus taškus yra Emanuelis Gardineris, dabar pradėjęs šį susitikimą ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir čia dar du lengvi taškai. Petras Piekus, kol kas jis renka visus Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos taškus ir randa jau nuo pat rungtynių pradžios savo į lyderį, atrodo, klaipėdiečiai. Čia Tomas į kraštą, Deividas Kapinga ir 3 taškai. Kaip jau sakiau, labai bus svarbu, ar pajaus ritmą Jonavos komandos legionieriai. Dabar kanadietis Deividas Kapinga šauna iš toli. Nors iki šiol nacionalinėje krepšinio lygoje pataikymas iš toli kiek šlubavo, tai 28% atakavo šis krepšininkas, o čia tolimų metimų atsako ir svečiai iš pajūrio, šį kartą Klaidas Metrikis, vienas komandos lyderių, pataikė iš toli. Tomasas į makamolį po netaiklaus varžovo metimo, pats Metrikis nuputė varžovo metimą, ir dabar po kovos dėl atšokusio kamolio kamolys lieka aikštės šeimininkams, bet Klaidas Metrikis dabar porą labai gerų epizodų. Klaido Metrikio sąskaitoje 3 taškai, šiaip yra antras pagal rezultatyvumą Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandoje šis krepšininkas. Čia Pocevičius,
Žalneriūnas iš vidutinio nuotolio. Pataiko Modestas Žalneriūnas. Baigiant minti apie klaidą metrikį po 16 taškų per rungtynes. Pelno šis klaipėdiečių komandos krepšininkas, kaip minėjau, jis yra vienas iš lyderių. O čia dar du taškai. Šį kartą Domas Siderevičius. Vienas talentingiausių. Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos talentų. Na, yra prognozuojama pakankamai šviesi ateitis Siderevičiui. Tikėtina, kad ir pagrindinės Klaipėdos Neptūno komandos duris pravers šis krepšininkas. O čia Martynas Pacevičius pažeidžia taisyklės. Pirmoji asmeninė jam. Ir jau antroji komandinė Jonavos. Komandai kol kas 9-9, labai rezultatyvi pradžia. Abi komandos renka taškus praktiškai kiekvienos atakos metu ir na, kol kas dominuoja polimas. Čia prarastas kamuolys, Justas Vazalis jį perėmė ir pats Vazalis iki galo pataiko. Jonavos komandos kapitonas, antras pagal rezultatyvumą šiame sezone yra Justas Vazalis savo komandoje, po daugiau nei 12 taškų per rungtynes renka šis krepšininkas. Tiesa, labai daug laiko ant parketo praleidžia Justas Vazalis, daugiausiai visoje komandoje, po beveik 35 minutės rungtyniauja Justas Vazalis. Na ir tai aišku yra didelis skaičius, vėl tą galima labai lengvai paaiškinti. Labai nedaug krepšininkų turi Jonavos komanda šiandien. Nerijus Zabarauskas, komandos vyriausiasis treneris, yra priverstas verstis tik 9 krepšininkais ir tai aišku yra problema. Dabar pirmasis keitimas vietoje Pacevičiaus ant parketo Arminas Kleišys. Gerai vaikšto kamuolys Neptūno komandoje ir nepataiko dabar iš toli Herkus Kumpys, o vėliau pažeidžia taisyklės. Vienas iš Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos krepšininkų Petras Piekus rungtynių pradžioje surengė savo pelnytų taškų salvę, dabar pažeidžia taisyklės, bet tai tik tai pirmoji komandinė pražanga Neptūno Aqua Service ir Jonava dabar turi šansą padidinti savo turėtą pranašumą. Tiesa, bent jau kol kas ne. Klaida ir Klaidas Metrikis. Jau varžovų baudos aikštelėje išprovokuoja pražangą, na, bet jau buvo į tokią vietą įlindęs Klaidas Metrikis, kad na, net jeigu ir nebūtų lietas. Jo rankos Arminas Kleišys, vargu ar Metrikis būtų sugebėjęs pelnyti taškus ir čia ne. Čia net nebus dviejų baudų metimų. Dar ir įspėjimas Tomas Gaidamavičius už tai, kad ginčiasi su rungtynių arbitrais dėl tokio sprendimo. Pats Klaidas Metrikis taip pat nebuvo labai patenkintas tokiu sprendimu. Na, mano nuomonė ten irgi jau buvo. Metrikis pakilęs ir pasiruošęs atakuoti krepšį, bet nieko panašaus. Pavyksta apsiginti Jonavai, ataka nesėkminga. Tomasas kapingai, šis vieną tritaškį jau įleido, antrojo pataikyti nepavyksta. Kleišys nusiėmė kamuolį po varžovų krepšių ir pasirodęs ant parketo pelno pirmuosius savo taškus. Priminsiu, kad Utenos Juventus komanda iš Lietuvos krepšinio lygos priklauso šis krepšininkas. Paskolino jį Jonavos ekipai uteniškiai. Tiesa, kol kas Kleišys ir Jonavoje negauna daug laiko pasireikšti. Po mažiau nei 6 minutės per rungtynes ant parketo praleidžia šis krepšininkas. Na, bet vėlgi, laiko šiek tiek turbūt irgi reikia įsivažiuoti. Čia vėl Kalilas Tomasas. Kleišys rizikuoja ten ties juo akivaizdžiai. Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos krepšininkai, niekas nepriejo prie Armino Kleišio. Čia Žalneriūnas iš vidutinio nuotolio netaiklį, bet Kalilas Tomasas štai tokiu būdu taiso netaikų komandos draugo metimą ir pelnydamas savo ketvirtąjį tašką sukuria savo komandai tą patį 4 taškų pranašumą, bet ir toliau. Labai rezultatyvi susitikimo pradžia, čia vos neperima kamuolį Justas Vazalis. Vienas geriausiai besiginančių krepšininkų savo komandoje. Ir ne vietai būna rungtynės, kuriuose Justas Vazalis neperimtų kamuolio. Pagal šį rodiklį nepralinkiamas jisai yra savo komandoje. Dabar Vazalis visiškai laisvas.
Ir pataiko Justas Vazalis, sugrėjusi Klaipėdos Neptūno Aqua Service gynybą. Domas Sidaravičius visiškai pametė savo žmogų. Jonava įgyja 7 taškų pranašumą ir klaipėdiečiai prašo minutės pertraukėlės. Sveikiname 5 plus 1 prizo laimėtoją iš Vilniaus, laimėjusi daugiau nei 16 tūkstančių eurų. Žais skirtu. Trečiadienį Viking Loto aukso puodę net 5 milijonai 600 tūkstančių eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Grįžtame į Jonavos sporto areną, čia netrukus baigsis. Minutės per traukėlę baigs savo pasirodymą. Sveikiname, 5 plus 1 plus 1. Kol kas Jonaviškiai labai gerai pradėjo susitikimą. 18-11, labai rezultatyvus pirmasis kelinys, kuris dar tik įpusėjo. Ir kol kas Jonavos komanda puolime žaidžia puikias. Rungtynes jau 18 taškų, geresnė, beveik 60% pataikymas į žaidimo. Tritaškus Jonaviškiai meta 50% taikumu ir fantastiškai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių. 8-1 pagal šį rodiklį. Na ir įdomu tai, kad Jonava apskritai lygoje yra viena prasčiausiai dėl kamuolių kovojančių komandų. Savo ruoštų Neptūnas Aqua Service yra treti pagal šį rodiklį visoje lygoje ir kol kas šis dalykas neleidžia Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniams rungtyniauti pagal savo galimybes. Bet vėlgi, Jonavos komanda turi tų krepšininkų, kurie gali baudos aikštelėje būti pavojingi ir naudingi, kurie gali sėkmingai dėl tų atšokusių kamuolių kovoti, juolab, kad ir komandos amerikiečiai na, yra, sakykime, labai atletiški, fiziškai stiprus ir lygiai taip pat gali lipti ant ventos. Čia Žaunieriūnas pabandė klaipėdiečiai paspausti varžovus, dabar jau už tai gali tekti sumokėti, bet pavyksta apsiginti Klaipėdos Neptūno komandai. Kas kitas, jeigu ne Vytautas Šarakauskas, labiausiai patyręs Klaipėdos komandos krepšininkas, 37 metai šiam puolėjui ir, na, labai aiškiai išsiskiria. Pagal tai Vytautas Šarakauskas šioje komandoje. Vytautui Šarakauskui yra 37, kaip jau minėjau. Kitas vyriausias komandos krepšininkas yra Deividas Rasys, kuriam 22, taigi tikrai vos ne kaip tėvas yra šioje komandoje Vytautas Šarakauskas. Tiesa, tai netrukdo jam rungtyniauti tikrai labai neblogai. Jis šiuo metu yra naudingiausias ir rezultatyviausias šio sezono Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos krepšininkas. Po beveik 17, po daugiau nei 17 taškų per rungtynes renka Šarakauskas, renka po beveik 22 naudingumo balus. Dabar Šarakauskas iš toli, šį kartą netaikliai. Beje, praėjusią savaitę nacionalinėje krepšinio lygoje būtent Vytautas Šarakauskas buvo pripažintas naudingiausiu savaitės krepšininku. Čia Tomasas. Ir vėl rizikuoja, čia ties juo varžovai, šį kartą Davidas Romančenko nesiryžo arčiau prieiti prie savo varžovo ir už tai yra baudžiami. Klaipėdiečiai jau antrą kartą šios dienos rungtynės, o Tomas renka jau 8 savo tašką, tiesa dabar amerikietis pažeidžia taisyklės, nors ir vėl nenori sutikti su rungtynių arbitru, bando įtikinti jį, kad stovėjo vietoje, nejudėjo ir nieko blogo nedarė. Na, bet rungtynių arbitras savo sprendimą jau priėmė ir tas sprendimas siunčia Herkų Kumpį prie baudų metimo linijos. Modestas Žaunieriūnas, Davidas Kapinga ir Karlilas Tomas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Jonavos komandoje nauji veidai šiandien. Emanuelis Gardineris ir Nojus Pankratievas pasirodė ant parketo, grįžo ant parketo ir Martynas Pacevičius, lieka aikštėje Arminas Kleišys bei Justas Vazalis. Lygiai taip pat dabar sumeta baudos metimus Herkus Kumpis, tiksliau vieną iš dviejų.
Herkus Kumpys su 4 taškais yra kartu su Petru Piekumi rezultatyviausi komandos krepšininkai. Nojus Pankatėvas ieško kam gražinti kamuolį, randa Arminą Kleišį. Nojus Pankatėvas, 18-metis Jonavos komandos talentas, dabar pradėjo savo ekipos ataką. O čia Jenas Emanuelis Gardineris, krepšininkas, kuris yra rezultatyviausias žaidėjas Jonavos gretose šiame sezone. Čia baigiantis atakai skirtam laikui. Martynas Pacevičius atakuoja iš vidutinio nuotolio ir pataiko, sukurdamas Jonavos komandai dviženklį. 11 taškų pranašumą. Nojus Mineikis įmeta kamuolį po krepšių komandos draugui Deividui Rasiui, šis klysta. Ir kamuolys vėl priklauso Jonavos ekipai, antroji klaipėdiečių klaida. Čia Pankratievas, Gardineris iki galo, sudėtingas metimas dešinė ranka, susidūrė ore su varžovu ir nepataikė. Dabar Emanuelis Gardineris, čia Deividas Rasys. Dabar pats Rasys iki galo ir pelno du taškus. Deividas Rasys, nebuvo lengvas metimas, bet pavyksta jam pataikyti. Vėl 9 taškai skiria komandas prasidėjus prieš paskutinį pirmojo ketvirčio minutį. Čia Nojus Pankratievas viską nusprendė pats išspręsti jaunasis komandos žaidėjas. Šį kartą metimas galbūt ir ne iš pačių geriausių. Nebuvo labai, sakykime, lengva situacija, nebuvo visiškai atsidengęs ir atsilaisvinęs tam metimui Nojus Pankratievas, bet pasitikė juo Nerijus Zabarauskas. Nojus Pankratievas rungtyniauja po beveik 20 minučių per rungtynes, per jas renka po 8 taškus ir atlieka po beveik 4 rezultatyvius perdavimus. Taigi tikrai nebloga statistika kaip jaunam 18-mečiui krepšininkui. Čia pavyksta apsiginti aikštės šeimininkams. Dar kol kas klaipėdiečiai šiek tiek pastaruoju metu pradėjo strikti. Polime, čia toks geras Gardinerio perdavimas ir Martynas Pacevičius grūda kamuolį iš viršaus. Ketvirtasis. Pacevičiaus taškas, vėl atstatantis dviženklį pranašumą. Šarakauskas. Rasys, kokį vėl sudėtingą metimą pataiko Deividas Rasys. 4 jo taškai iš eilės. Ir paskutinė kėlinė minutė prasidėjo čia Jonavos sporto arenoje. Neptūnas Aqua Service yra prasižengę tik 2 kartus. Reikėtų tuo naudotis, reikėtų tai išnaudoti tas leistinas pražangas. Protingai, aišku, reikia tą daryti. Čia 4 sekundės atakai. Pankratievas po krepšiu. Jau reikėjo pačiam ieškoti atakos užbaigimo galimybių. Ir už tai moka dabar jonaviškiai greitoje atakoje pelno 2 taškus dabar klaipėdiečiai. O čia iki pat kėlinio pabaigos gali laikyti kamuolį Jonavos krepšininkai ir dabar protinga. Tikrai gera Nojaus Mineikio pražanga, nors turbūt buvo galima ir dar keletą sekundžių išlaukti, ir nes dabar, taip pasakykime, nekėlė jokios grėsmės krepšiui Jonavos komandos krepšininkas. Bet dar vieną pražangą lygiai taip pat gali išnaudoti klaipėdiečiai. Pankratievas. Čia pražangos nėra. Pacevičius, Vazalis iš toli. Netaikliai. Kleišys nusiema kamuolį po varžovų krepšiu ir pelno 2 taškus. Tuo ir baigėsi pirmasis rungtynių kėlinys. Po jo 9 taškų persvarą turi aikštės šeimininkai. 28-19. Kaip ir minėjau, labai rezultatyvus kėlinys. Dabar trumpa pertraukėlė ir grįšime jau į antrąjį rungtynių ketvirtį. Trečiadienį Viking Loto net 5 600 000 eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Šimtas 8-19 tokių rezultatų pirmauja po pirmojo rungtynių ketvirčio Jonavos komanda prieš Klaipėdos Neptūno Aqua Service. Labai rezultatyvus pirmasis kėlinys, fantastiškas Jonavos komandos puolimas, 28 taškai per pirmasias 10 minučių, na ir kol kas dominuoja šiose rungtynėse aikštės šeimininkai. Puikiai pataiko, na, nors tiesą pasakius ir Klaipėdos Neptūnas Aqua Service iš žaidimo atakuoja 53% taiklumų, tiesiog ne visada pavyksta tuos metimus išsimesti, beveik 10 metimų daugiau išsimetė šiose rungtynėse jau Jonavos komanda ir netgi geresnių pataikymo procentų daro. Kitas dalykas yra tas, kad na, tie metimai atsiranda po kovotų kamuolių. Šešis kamuolius nuėmė puolime Jonavos komanda ir tie antrieji šansai, aišku, kol kas leidžia geriau gyventi Jonavai. Čia labai sudėtingas Deivido Raso metimas, puiki Nojaus Pankratievo gynyba iki pat paskutiniųjų. Viską darė čia Nojus Pankratievas ir sutrukdė savo oponentui atlikti gerą metimą. Čia Pocevičius, aišku, prie tritaškio linijos nėra toks pavojingas. Čia Jenas Gardineris, netaikliai. O Martynas Pocevičius grūda kamuolį iš viršaus. Aštuntasis Pocevičiaus taškas ir kol kas gražiausias šių rungtynių epizodas. Galingai rungtynės pradėjo Martynas Pocevičius ir apskritai visa Jonavos priekinė linija šiandien kol kas žaidžia geras rungtynės, tiek Pacevičius, tiek Tomasas, tiek Leišys, visi išėję į aikštę renka taškus, o Deividas Rasys čia atsakė tolimų metimų. Tai buvo tik tai antrasis taiklus tolimas Klaipėdos komandos metimas šiandien ir tų tolimų metimų kol kas šiek tiek trūksta. Pankratievas, 5 sekundės atakai, reikia galvoti apie metimą Pankratievui, šis atmeta kamuolį Gardineriui ir labai sudėtingas Emanuelio Gardinerio metimas. Na, Nojus Pankratievas jau ne pirmą kartą šiandien būtent paskutinėmis atakai skirto laiko sekundėmis užsižaidžia ir atmeta kamuolį, bando atmesti kamuolį, kur na, net ir pagavusi jau labai sudėtinga atlikti gerą metimą. Čia Deividas Rasys atakuoja netaikliai, šiaip per Deividą Rasį dabar būtent jau kurį laiką rungtyniauja Klaipėdos Neptūnas Aqua Service, 7 taškai. Rasio sąskaitoje jis yra rezultatyviausias komandos krepšininkas. Pacevičius į kraštą, Gardineris prieš Rasį. Gardineris tokius metimus jis mėgsta, tokius metimus jis pataiko. Šį kartą to padaryti nepavyko ir apskritai kol kas Gardineris nepelnęs nei taško, visus 4 metimus į žaidimo prametė jis. O 2 taškus su pražanga dabar pelno Matas Vaitkus. Jis dabar keliaus dar ir prie būdų metimo linijos. Vietoje Dovido Romančenko į aikštę grįžo Klaidas Metrikis. Dabar Matas Vaitkus prie būdų metimo linijos. Jis bandys pelnyti savo 5 tašką, tačiau to padaryti jam nepavyko. Gardineris dabar individualiais veiksmais, kaip išmaudo čia Nojų Mineikį, be jokių problemų. Emanuelis Gardineris ir dabar pavyksta pelnyti amerikiečiui pirmosius savo taškus. Po pirmų, priminsiu, 4 netaiklių metimų į žaidimą. Dabar pavyksta pataikyti, ne, bet aišku, nuo lentos lengvas metimas. Čia netaikliai iš toli atakuoja Nojus Mineikis, bet vėliau Klaidas Metrikis ima kamuolį po varžovų krepšiu ir grūda jį iš viršaus. 5 Klaido Metrikio taškas. Kapinga Pacevičiui. Justas Vazalis.
Davidas Kapinga pakeitė dabar jau Nojų Pankratievą, šis kanadietis klysta, jis bandydamas kabinti kamuolį Martynui Pacevičiui, o vėliau nesportinė. Pražanga yra fiksuojama ir labai piktas dėl to Nerijus Zabarauskas. Emanuelis Gardinis kol kas Jonavos komandos lyderiui nekokia susitikimo pradžia. Ir Nerijus Zabarauskas vietoje Martyno Pacevičiaus gražina dabar ant parketo Kaglilą Tomasą. Deividas Rasys keliauja prie baudų metimo linijos, šansas dar labiau priartėti prie Jonavos komandos, dabar 8 taškai skiria ekipas. 8. Rasio taškas šiandien, jis jau dabar, net neįpusėjus antrajam rungtynių kėliniui, jau yra viršijęs savo pelnomų taškų vidurkį. 9. Deivido Rasio taškas, šiaip vidutiniškai po 8. Renka per rungtynės Rasys. Ir su kamuoliu toliau. Klaipėdos Neptūnas aklas servis, 6 taškai tik tai liko iš turėtos Jonavos komandos persvaros, kuri vienu metu siekė ir 13 taškų. Čia metrikis sudėtingas metimas, pražanga Justui Vazaliui, 2 baudų metimai. Justui Vazaliui tai yra pirmoji asmeninė pražanga. Na ir kol kas su pražangomis vėl, kaip jau pačioje transliacijos pradžioje kalbėjau, problemų turi Kaglilas Tomasas. Jis turi 3 asmeninės pražangas, Martynas Pacevičius turi 2 ir vėl lygiai tos pačios problemos. Priekinė linija renkasi pražangas ir kiekvieno žaidėjo tos pražangos ir vėliau ta rizika, kad po dar vienos ar antros pražangos teks baigti pasirodymą, šio sezono pradžioje kol kas labai sunkina gyvenimą Jonavos ekipai. O komanda skiria tik 5 taškai. Kapinga. Geras perdavimas Tomasui. Dabar Adomas Sidaravičius buvo atsidūręs prieš aukštesnį oponentą, nespėjo tam susikeisti su Vytautu Šarakausku ir už tai Tomasas baudžia. 10. Amerikiečio taškas. Rasys Šarakauskui. Kol kas Šarakauskas išjungtas iš žaidimo. Čia sudėtingas Sidaravičiaus metimas. Jo, pataikyti nepavyksta, bet ir pavyksta ištraukti kamuolį Klaidui Metrikui. Dabar jis su kamuoliu. Sudėtingas metimas. Vėl jis yra netaiklus. Ir šansas Jonavos komandai bėgti į priekį. Gardineris. Ir vėl Tomas ir vėl nepasimoko Klaipėdos Neptūnas aklas servis. Dabar Vytautas Šarakauskas, patyręs krepšininkas, vėl lygiai taip pat, kaip ir prieš tai komandos draugai, neprieina prie varžovų vidurio polėjo. Aš jis jau net nebesuskaičiuoju, 3. arba 4. Kartą. Lygiai tokiu pat metimu, praktiškai net iš tos pačios pozicijos, atakuoja ir pataiko. Čia Vytautui Šarakauskui dar ir pražanga. Puolime yra užfiksuota, dar viena laimėta Kaglilo Tomaso mikrodvikova dabar sudina ant atsarginių žaidėjų suolo aikštėje beveik 4 minutes praleidusi Reda Jakubauska, Nerijus Zabarauskas. Aikštėje vėl Modestas Žauneriūnas. Pusė antrojo kėlinio sužaista čia, kol kas 9 taškai skiria komanda. Žauneriūnas Tomas dabar jau priejo arčiau priejo Šarakauskas ir vėlgi dabar iš karto kaip keičiasi viskas, jeigu Tomasui pavyksta ištraukti Šarakauską iš baudos aikštelės, iš karto į Emanueliui Gardineriui atsiranda galimybės draskyti varžovų gynybą ir tai yra šiandien labai svarbus dalykas. Čia techninė pražanga skirta Justui Vazaliui. Už kalbas. Dabar nubaudė Justą Vazalį rungtynių arbitrai ir tai jau vėl yra problema ne tik dėl to, kad varžovai mes baudų metimus ir turės kamuolį, bet ir dėl to, kad Justui Vazaliui, Jonavos komandos kapitonui, tai buvo 2. ir 3. pražangos. Priminsiu, kad šiandien tik 9 žaidėjus sudėtyje turi Jonava ir jau 2 krepšininkai turi surinkę po 3 asmeninės pražangas. Sidaravičius įsirėžė į Tomasą, klysta svečiai, Kapinga iki galo, netaikliai. Klaidas Metrikis.
Herkus Kumpys. Vėl Metrikis. Sudėtingas metimas iš vidutinio nuotolio, jau dabar net neliečia lanko. Klaido Metrikio mestas kamuolys. Keitimai. Klaipėdos Neptūno Akvaservis komandoje. Šarakauskas ir Prasys baigė savo pasirodymus, bent jau kol kas. Na, visiškai skirtingi abiejų krepšininkų pasirodymai. Šarakauskas buvo nepastebimas ir klydo gynyboje, Rasys buvo pastebimas polime. Ir pelnė 9 taškus per tą aikštėje praleistą laiką. Čia Kapinga, geras perdavimas Arminui Kleišiui. Šiam pataikyti nepavyksta šansas Klaipėdos Neptūno Dubairių komandai. Dabar vėl. Kiek sumažinti atsilikimą, Metrikis, kokį sudėtingą metimą dabar Klaidas Metrikis realizuoja. Aštuntasis krepšininko taškas ir tik 7 taškai. Vėl skiria komandas, na nepaisant to, kad pagal statistinius rodiklius daug kur gan stipriai pirmauja aikštės šeimininkai. Kažkokios didesnės, dar labiau apčiopiamos persvaros susikurti nepavyksta. Čia blokas, Petras Piekus apsigina prieš Kaglio Tomasą, o čia Tomasui. Ketvirtoji asmeninė pražanga, na, kam, kodėl? Turbūt ir Nerijus Zabarauskas dabar to paties paklaus savo auklėtinio, tiesa, tą galės padaryti per šią minutę pertraukėlę. Sveikiname 5 plus 1 prizo laimėtoją iš Vilniaus, laimėjusi daugiau nei 16 tūkstančių eurų. Žaisk ir tu. Trečiadienį Viking Loto aukso puode net 5 600 000 eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. ...38-31 tokių rezultatų Jonavos. Komanda nacionalinės krepšinio lygos rungtynėse pirmauja prieš Klaipėdos Neptūną. Akvaservis kol kas, na, polime. Bent jau polime problemų neturi. Jonavos ekipa, nors, aišku, antrasis rungtynių ketvirtis kol kas kaip diena ir naktis skiriasi nuo pirmojo. Priminsiu, kad pirmajame rungtynių kelinyje aikštės šeimininkai pelnė net 28 taškus. Dabar per 6,5 sužaistos minutės antrajame ketvirtyje yra pelnė tik 10. Savo ruoštų Klaipėdos Neptūno Akvaservis komanda per pirmąjį surinko 19, dabar turi 12 ir dar keliauja prie baudų metimo linijos. Klaidas Metrikis pataiko pirmąjį baudos metimą. Gali pataikydamas antrą pelnyti ir 10 savo tašką šiandien, bent kol kas to padaryti nepavyksta. Lieka su 9 taškais savo sąskaitoje Metrikis kartu su Deividu Rasiu. Jie yra rezultatyviausi komandos žaidėjai, ir Metrikis vėlgi įrodinėja toliau, kad yra lyderis šioje komandoje. Čia Kleišys ryžosi atakuoti iš toli, tačiau tą darė netaikliai. Ir dar vienas šansas Neptūnui Akvaservis sumažinti atsilikimą. Metrikis, jo reidas po krepšių, gera Emanuelio Gardenerio gynyba, kištelėjo ranką, tai jau atrodė, kad na, gali ir nebepasiekti varžovą. Redas Jakubauskas vėl aikštėjo Jonavos. Gretose, na, vėlgi, priverstinis, galima sakyti, keitimas. Čia Kleišys, nepataiko, Metrikis vėl gerai gynėsi. Kumpys iki galo ir pražanga. Vėl fiksuojama Redas Jakubauskas. Pažeidžia taisyklės, pirmoji asmeninė jam, bet Jonavos ekipa jau yra prasižengusi daugiau nei 4 kartus, jau kurį laiką tas pražangų limitas yra viršytas ir vėl, tai yra 2 baudų metimai. Herkus Kumpys keliauja apie baudų metimo linijos, šiandien 2 iš 4 baudos metimų pataikė, dabar pirmasis yra taiklus. Šiandien kol kas iki šiol buvo 50% pataikymas, bet šiaip šiame sezone 83% taiklumų nuo baudų metimo linijos atakuoja Kumpys ir dabar pataiko abu mestus metimus. Vėl 4 taškai skiria komandas ir kol kas geriau. Šiame ketvirtyje atrodo svečiai iš pajūrio 5 taškais. Laimi šį ketvirtį Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniai. Čia Kapinga antrojų bandymų pavyksta
pelnyti jam taškus. Na ir tie antrieji šansai kol kas leidžia. Gerai gyventi Jonavai, jau 12-asis taškas, kurį Jonaviškai pelno antruoju. Bandymų savo ruoštų klaipėdiečiai antruoju bandymu pelnė tik 2 taškus. Dabar gera Jonavos ekipos gynyba. Gardineris palei galinę liniją, randarmina Kleišis, šis vėl nepataiko iš pokrepčio, tačiau pats ima kamuolį ir pelno dar 2 taškus, vėl antruoju bandymu, jau 14-asis aikštės šeimininkų taškas. Ir vėl 8 taškai, skiria komandas, čia dar viena pražanga. Šį kartą prieš aikštėje, neseniai pasirodžiusi Luka Kreišmanta. Pažeidė taisyklės. Aikštė šeimininkai ir Lukas Kreišmantas keliaus. Mesti 2 baudos metimų. Tiesa nėra. Labai patikimas baudų metikas, bent jau iki šiol. Šiame sezone metė baudas tik 54% taiklumų. Dabar pirmasis baudos metimas yra taiklus. Antrasis skrieja pro šalį. 7 taškai skiria komandas. Na ir kol kas pagal baudų metimus taip pat yra labai įspūdinga statistika. Svečiai iš pajūrio metė jau 18 baudos metimų. Palyginimui Jonavos komanda nemetė dar nei vieno. Apskritai, klaipėdiečiai šiandien yra prasižengę tik 4 kartus. Visa komanda per beveik 2 kėlinius yra prasižengusi tik 4 kartus. Tiesa dabar klysta Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniai. Ir vėl gali tą patį bandyti išnaudoti. Per likusį laiką Neptūnas Aqua Service. Tikrai esant reikalui galima pažeisti taisyklės, padaryti tą protingai ir neleisti pelnyti lengvų taškų. Jonavos ekipai per likusį kėlinio laiką. Dabar Kleišys ir 2 lengvi taškai. Griebėsi vėl už galvos Tomas Gaidamavičius, na, prasiženk, jeigu negali apsiginti, prasiženk ir nereikės nieko daryti, na, bet vėl, Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda yra jauna ir trūksta patirties, čia be pražangos ginasi Modestas Žauneriūnas, Gardineris greitajame puolime ir be pražangos lygiai taip pat ginasi ir Petras Piekus, tiesa, atrodo, gavo šiek tiek įveidą. Šis Klaipėdos Neptūno Aqua Service puolėjas. Tiesa, gali tęsti rungtynes ir viskas yra gerai. 20 sekundžių. Atakai turi aikštės šeimininkai, kurie pirmauja 9 taškų skirtumu. Sakalauskas. Gardineris, Kapingai. Čia negalės, aišku, iki kėlinio pabaigos laikyti kamuolio aikštės šeimininkai. Kapinga labai sudėtinga trajektorija, išmetė kamuolį ir sugebėjo pataikyti štai toks Davido Kapingos metimas. Jau 9 taškai. Ir šio krepšininko sąskaitoje. Dabar iki kėlinio pabaigos gali laikyti kamuolį Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Sidaravičius netaikliai. Dar kelios sekundės yra ir Jonavos ekipai, čia toks metimas ir labai nedaug pritrūko, kad Davidas Kapinga sugebėtų ir pataikyti, kaip bebūtų. Net ir po netaiklaus metimo Jonava į pertrauką keliauja turėdama persvarą 46-35, toks rezultatas po 2 pirmųjų kėlinių, 9 taškai, tiksliau 11 taškų skiria komandas ir viskas rungtynėse spręsis po ilgosios pertraukos. Grįšime jau ją. Trečiadienį Viking Loto net 5,6 milijonai eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt.
Trečiadienį Viking Loto net 5 milijonai 600 tūkstančių eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Trečiadienį Viking Loto net 5 milijonai 600 tūkstančių eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Grįžtame į Jonavos sporto areną. Čia netrukus prasidės antroji rungtynių dalis Viking Loto nacionalinėje krepšinio lygoje. 46-35 kol kas rungtynėse pirmauja Jonavos komanda. Klaipėdos Neptūno Aqua Service ekipai kol kas kyla. Kyla nemažai problemų visų pirma kovojant dėl atšokusių kamuolių jau pirmoje susitikimo dalyje. Apie tai kalbėjau. Jonava šiaip buvo iki šių rungtynių viena blogiausiai dėl kamuolių kovojančių komandų visoje nacionalinėje krepšinio lygoje. Neptūnas Aqua Service atvirkščiai buvo viena geriausiai kovojančių komandų dėl atšokusių kamuolių. Šiandien šis dalykas yra visiškai radikaliai pasikeitęs ir Jonavos komanda kova dėl atšokusių kamuolių šiandien laimi dvigubai. 28 atkovoti kamuoliai prieš 14. Jonaviškiai antruoju bandymu šiandien surinko net 16 taškų. Palyginimui klaipėdiečiai surinko vos 2. Tai yra kol kas esminis dalykas, net nepaisant to, kad Jonavos ekipa per pirmosius du kėlinius nemetė nei vieno baudos metimo. Klaipėdiečiai savo ruoštų metė 18. Tiesa, metė tuos metimus tik 61% taiklumu, prametė 7 baudos metimus ir nesusirinko tų, sakykime, lengvų taškų. Taip pat Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos krepšininkai kiek daugiau klydo. 6 klaidos prieš 3, kurias padarė Jonavos ekipa. Ir kitas dalykas, jonaviškiai kiek geriau atakuoja krepšį. 47% taiklumas prieš 42. Čia antroji rungtynių dalis prasideda. Trečiasis kėlinys Deividas Rasys Šarakauskui. Šarakauskas pirmoje rungtynių dalyje nebuvo pelnęs nei taško. Per 19 aikštėje praleistų minučių dabar atsidaro savo taškų sąskaitą rezultatyviausias Klaipėdos Neptūno Aqua Service krepšininkas šiame sezone. Ir aišku,
tas Šarakausko indėlis bet kuriuo atveju yra labai svarbus. Dabar Pacevičius prieš Šarakauską. Pirmoji rungtynių dalis Pacevičiui buvo labai nebloga. Čia vėl pavyko susikurti erdvės metimui, tiesa pataikyti nepavyko Pacevičiui, kuriam tai galėjo būti dešimtasis taškas šiose rungtynėse. Nepilno akvaservis. Ataka. Klaidas Metrikis atmeta kamuolį prie tritaškio linijos. Čia Rasys iš toli vieną tritaškį jau pataikė, dabar visiškai laisvas. Vėl pataikyti nesugebėjo. O čia Martynas Pacevičius. Dar kartelį pasigrožėkite šiuo Pacevičiaus skrydžiu. Ir kol kas būtent Martynas Pacevičius kuria gražiausius šių rungtynių epizodus. Pirmajame kelinėje taip pat. Grūsdamas kamuolį į krepšį kartojo komandos draugo netaiklų metimą. Čia Šarakauskas iš toli netaikliai, tačiau yra Deividas Rasys. Jis ore pagauna kamuolį ir pataiso savo komandos draugo netaiklų metimą. Pelno 11 tašką Rasys ir tampa pirmuoju komandos krepšininku peržengusiu dviženklę pelnytų taškų ribą. Jonavos komandoje tokie krepšininkai yra du, tai yra Kaklilas Tomasas ir prieš tai dėjimų ataką užbaigęs Martynas Pacevičius. Adomas Sidaravičius. Dabar Deividas Rasys ir dar du jo taškai. Na, siautėje šiandien Deividas Rasys, 13-asis. Šio polėjo taškas. Ir vėl tik tie patys 7 taškai. Kapinga atmeta kamuolį prie tritaškio linijos Žaunieriūnui. Šis Pacevičiui dabar šiek tiek pabūgo, atrodo, Vytauto Šarakausko Martynas Pacevičius ir Šarakauskui pavyksta apsiginti. Adomas Sidarevičius prie tritaškio linijos. Rasys dar kartą iš toli, vėl netaikliai. Na, iš pradžių suabejojo, lyg ir ruošiasi atlikti perdavimą Klaidui Metrikiui. Pamatęs, kad perdavimą atlikti galbūt ir neverta, ruošiasi mesti, bet pataikyti nesugebėjo. Deividas Rasys šiaip tritaškius šiame sezone meta labai prastai. Deividas Rasys iki šių rungtynių buvo pataikęs vos vieną tolimą metimą iš 12 bandymų, tai yra 8% taiklumas. Šiandien Rasys pataikė kol kas vieną iš 3. Sidarevičius vos nepraranda kamuolio, svečiai iš pajūrio, Šarakauskas. Reikia atakuoti krepšį kelios sekundės ir Deividas Rasys pelno dar 2 taškus. 15-asis Deivido Rasio taškas ir tik 5 taškai skiria komandas, todėl Nerijus Zabarauskas prašo minutės pertraukėlės. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Vilniaus, laimėjusi daugiau nei 16 tūkstančių eurų. Žais skirtu, trečiadienį Viking Loto aukso puode net 5 600 000 eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Šeši du. Laimi trečiąjį rungtynių ketvirtį Klaipėdos Neptūno akvaservis. Tiksliau, 8-2 laimi trečiąjį ketvirtį kol kas Neptūno akvaservis. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Vilniaus. Ir pirmauja šiame ketvirtyje taip, kad na, leidžia grįžti į rungtynės ta gera pradžia. 5 taškai dabar tik tai skiria komandas ir Jonavos komandos treneris nebuvo tuo patenkintas, paprašė minutės pertraukėlės. Dabar Davidas Kapinga vėl pradeda savo komandos ataką. Vazalis Pacevičiui. Čia geras perdavimas Vazaliui, tiesa prieš tai yra fiksuojama pražanga ir taškai yra įskaitomi. Justas Vazalis tosis prie baudų metimo linijos. Dar kartą šis epizodas. Adomas Sidarevičius pažeidė taisyklės. O Vazalis keliauja prie baudų metimo linijos ir baudos metimą prameta. Vėliau taisyklės pažeidžia Emanuelis Gardeneris. Bandydamas išmušti kamuolį, Vytautui Šarakauskui kliudė šio veterano ranką ir užsidirbo antrąją asmeninę pražangą. Pirmoji komandinė Jonavai šiame ketvirtyje, na, kol kas pavyksta tų pražangų išvengti. Panašių metų pirmosiose dviejose keliniuose
jau būdavo pasirinkę. Pražangų Jonaviškiai, čia Vazalis. Jau ketvirtoji asmeninė pražanga Justui Vazaliui ir iš karto yra keičiamas Justas Vazalis. Vietoje jo aikštėje vėl pasirodo Redas Jakubauskas. Tiek Justas Vazalis, tiek Kahlilas Tomasas jau turi po keturias asmeninės pražangas ir tai yra bėda. Tai yra bėda, priminsiu, kad trumpas atsarginių žaidėjų suolas Jonavos komandoje. Čia Gardineris nelietė lanko net Nojaus Mineikio tolimas metimas. Mineikis šiandien ir toliau, be taškų. Žaunerių pataikyti taip pat nepavyksta. Adomas Idarevičius pradeda savo komandos ataką. Ir ten pražanga po krepšiu. Vėl Emanuelis Gardineris neleistinai tenais bandė stabdyti varžovą palei galinę liniją. Herkus Kumpys grįžta ant parketo vietoje Nojaus Mineikio. Ir toliau laikosi tas toksai, sakykime, kovinis atstumas. Klaidas Metrikis. Sidarevičius pameta kamuolį ir klysta Klaipėdos Neptūnas. Aquaservice 7. Komandinė klaida. Ir dar vienas keitimas Klaipėdos komandoje. Ant parketo grįžta Matas Vaitkus. Adomas Sidarevičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo, kol kas nesiklosto rungtynės jam, kol kas tik du taškai jo sąskaitoje. Na tiesa, yra keturi atkovoti kamuoliai, bet tik vienas rezultatyvus perdavimas ir jau dvi klaidos. Kol kas pagrindinis komandos žaidėjas turi problemų šiandien. Kapinga, sudėtingas jo metimas viena ranka ir kaip dabar nenusiima kamuolio Vytautas Šarakauskas, dar vienas antrasis šansas Jonavai. Gardineris ir nepavyksta pataikyti, tačiau čia vos vėl nenusiemė kamuolio aikštės šeimininkai puolime. Tiesa, jie perima kamuolį, nieko nelaukia ir du lengvi Modesto Žaunieriūno taškai, vėl gražinantis 9 taškų pranašumą. Jonavos ekipai niekaip nepavyksta Klaipėdos Neptūnų Aquaservis priartėti arčiau ir perlaužti šių rungtynių. Klaidas Metrikis ir dar viena klaida, o vėliau ir pražanga Vytautui Šarakauskui. Antroji komandinė Klaipėdos Neptūnų Aquaservice ir antroji asmeninė Vytautui Šarakauskui. Dabar Deividas Rasys keliauja ant atsarginių žaidėjų suolo, bent jau kuriam laikui atsikvėpti. Lukas Kreišmantas vietoje jo ant parketo. Pusė kėlinio daugiau šiek tiek daugiau, netgi jau yra sužaista trečiajame rungtynių ketvirtyje. Pacevičius, Sakalauskas, Davidas Kapinga ir Janas Gardineris. Ant parketo Jonavos komandoje, čia vos neperima kamuolio klaipėdiečiai. Gardineris, na, voliojasi kamuolys ant žemės ir tai yra klaida, o čia Martynas Pacevičius. Kokį metimą pataikė, tiesa, tas metimas nebus įskaitytas, jis jau buvo po laiko, bet net pats nematė Martynas Pacevičius, kad pataikė ir vėliau atsisuko tik po žiūrovų reakcijos. Dar kartą šis epizodas jūsų ekranuose, na, būna ir taip. Kaip be būtų, taškai nėra įskaityti ir Neptūnas Aquaservis pradeda dar vieną savo komandos ataką. Čia iš toli atakuoja ir pataiko dabar Nojus Mineikis, pagaliau pramušė. Prieš tai buvo prametęs visus tris tolimus metimus Nojus Mineikis, dabar pataiko savo pirmąjį metimą ir mažina atsilikimą vėl iki 6 taškų. Sakalauskas, Nojus Pankratievas vėl ant parketo. Tas pirmasis išėjimas į aikštę nebuvo labai geras Pankratievui. Žaunieriūnas, sudėtingas jo metimas, netaikliai atakuoja vienas iš Jonavos komandos lyderių. Šarakauskas nusiima dar vieną kamuolį po savojų krepšių. Šarakauskas. Vaitkus. Ir vos nesuklysta dabar klaipėdiečiai, o vėliau žingsniuoja. Kaip apmaudžiai šioje situacijoje dabar sužingsniavo Lukas Kreišmantas. Dar buvo likusios
buvo likę šiek tiek laiko atakos užbaigimui ir galbūt būtų pavykę tą padaryti Klaipėdos komandos krepšininkui, bet viskas baigėsi klaida. Jau dešimtąją šiose rungtynėse jonaviškiai kamuolį brangina kur kas geriau, tik keturis kartus yra suklydę. Žauneriūnas tokius metimus dažniausiai pataiko, Modestas Žauneriūnas dabar jau prašosi keitimo, pats Modestas Žauneriūnas galbūt nuovargį jaučia. Vaitkus, 10 sekundžių. Mineikis iš toli dar kartą ir vėl pataiko Nojus Mineikis. Štai taip, prieš tai tylėjęs ir švaistęs progas vieną po kitos, dabar pataiko antrą tolimą metimą iš eilės ir tik 3 taškai. Vėl skiria komandas, tai buvo ketvirtasis tolimas Klaipėdos Neptūno Aqua Service metimas šiandien. Du iš jų pataikė būtent Nojus Mineikis. Su 6 taškais jis dabar vėlgi keliauja į rezultatyviausių Klaipėdos Neptūno Aqua Service krepšininkų topą. Ne į viršūnę, bet į penketuką jau patenka. Vytautas Šarakauskas sėdasi palsėti, tikrai dabar kur kas geresnė atkarpa sužaidė Šarakauskas. Vietoje jo aikštėje pasirodė, ojojoj, kaip čia dabar nepataiko iš po krepšio klaipėdiečiai. Tai buvo labai gera proga, na, prieš tai nepabaigiau sakinio. Dovydas Romančenko pasirodė ant parketo, čia liks kamuolys Jonavos ekipai. Bet kokia dabar proga nepasinaudojo Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniai. 2 minutės 27 sekundės. Čia Gardineris, jo metimas iš vidutinio nuotolio, netaiklį atakuoja Gardineris. Antrasis, dar vienas antrasis šansas, vėl Gardineris, vėl netaiklį. Bet toksai laukinis krepšinis dabar prasidėjo Jonavos komandos žaidime. Vaitkus po krepšiu, Romančenko atmestas kamuolys, tiksliau tiesiog atkrito kamuolys Mineikiui. Oi, koks geras perdavimas ir du lengvi Herkaus metrikio taškai. Tiksliau Herkaus kumpio taškai. 8. kumpio taškas ir dar gali perimti kamuolį Mineikis, tą ir padaro pats iki galo. Čia be pražangos ginasi Sakalauskas. Tiesa, liks kamuolys svečiams iš Klaipėdos, kurie savo ataką pratęs po minutės pertraukėlės. Sveikiname 5 plus 1 prizo laimėtoją iš Vilniaus, laimėjusi daugiau nei 16 tūkstančių eurų. Žaisk ir tu. Trečiadienį Viking Loto aukso puode net 5 milijonai 600 tūkstančių eurų. NKL remia SB Leasingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Grįžtame į Jonavos sporto areną, čia atgyja. Kaip reikiant, atgyja intriga rungtynėse. Vos vienas taškas skiria komandas. Jonava tiesa vis dar priekyje, bet jau išvaistė. Turėta 11 taškų pranašumą po 2 kelinių. Vienu metu net ir 13 taškų skiria komandas, taigi dabar Klaipėdos Neptūnas Aqua Service žaidžia gerą atkarpą, šį ketvirtį laimi net 16-6, pavyko šiek tiek sustabdyti Jonavos komandos puolimą klaipėdiečiai ir dabar klaipėdiečiai vis dar yra. Su kamuoliu gražins jį iš užgalinės linijos ir tai bus šansas po labai labai ilgos pertraukos išsiveržti į priekį Klaipėdos komandai. Ta buvo pavykę padaryti tik pirmojo kėlinio pradžioje. Čia Mineikis ir vėl pataiko Nojus Mineikis, 9. Jo taškas, dar kartą šis metimas mūsų ekranuose ir šiame ketvirtyje jau 3 tolimus metimus pataikė Nojus Mineikis, plus 2 turi Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Čia trumpam sustabdytas žaidimas, šalia aikštės žaidė vaikai, dabar įmetė kamuolį į aikštę ir dėl to teko sustabdyti žaidimo rungtynių arbitrams. Dabar viskas gerai ir galima rungtynės tęsti, na, bet tragiškas kelinys Jonavos komandai. Pankratievas, Arminas Kleišys ten bandė atsidengti, Pankratievo sudėtingas metimas ir pataiko Nojus Pankratievas.
pirmieji. Šio 18-mečio žaidėjo taškai, rezultatas lygus, likus žaisti minutį ir kelioms sekundėms. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, čia dar viena pražanga, Redas Jakubauskas. Pažeidė taisyklės, ketvirtoji komandinė pražanga Jonavai. Jakubauskui tai yra antroji, asmeninė. Paskutinė minutė prasidėjo čia trečiajame ketvirtyje ir klysta, kaip dabar apmaudžiai klysta klaipėdiečiai ir ketvirtasis iš eilės. Naujus Pankratievo taškas. Vėl plius du turi Jonava. Na, akivaizdu, kad visas įdomumas bus paliktas desertui. Ketvirtajam rungtynių ketvirčiui. Deividas Vasys. Atmeta kamuolį prie tritaškio linijos, čia iš toli atakuoja ir pataiko Dovydas Romančenko. Atsirišo krepšys tolimiems metimams Neptūno Aqua Service komandos krepšininkams ir vėl plius vieną. Turi svečiai iš pajūrio, pirmieji Romančenko taškai šiandien ir jau šeštasis taiklus tolimas metimas, kurį pataikė šiandien Klaipėdos Neptūno komanda. Aikštės šeimininkai pataikė tik du tolimus metimus, čia gera. Gera ir laiku padaryta Romančenko pražanga. Tai yra tik ketvirtoji Klaipėdos Neptūno Aqua Service. Pavyko išvengti taškų, pavyko nutraukti ataką ir pavyko sudeginti labai, labai daug laiko. Dabar tik 3,5 sekundės lieka aikštės šeimininkų atakai. Galėjo tokiais dalykais naudotis ir pirmoje rungtynių dalyje. Klaipėdos Neptūno Aqua Service žaidėjai, bet tada to padaryti nepavykdavo. Čia keičia rungtynių arbitrai sprendimą. Jau buvo nusprendę, kad rungtynių arbitrė buvo nusprendusi, kad kamuolys turėtų atitekti klaipėdiečiams, bet po pasitarimo vis tik paliekamas kamuolys Jonavai. 2:07. Kapingai ilgai ieško, kam gražinti kamuolį, tą daro nesėkmingai. Mineikis nebespėja išmesti kamuolio, na bet ir tiek to. 57-56 po puikaus trečiojo ketvirčio, dabar vienu tašku pirmauja Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Grįšime jau netrukus į ketvirtąjį rungtynių kėlinį. Trečiadienį Viking Loto net 5,6 milijonai eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Grįžtame į Jonavos areną, 57-56, čia priekyje jau Klaipėdos Neptūnas Aqua Service subirėjo trečiajame kelinėje šiek tiek Jonavos komanda, kuri tą kėlinį pralaimėjo net 12 taškų skirtumų. Jonaviškiai įmetė tik 10 taškų, nors per pirmąją rungtynių pusę sugebėjo surinkti tų taškų net 46, taigi įstrigo polimas, bet vėlgi tai priklauso ir nuo Klaipėdos Neptūno Aqua Service. Gerokai pagerino gynybą klaipėdiečiai, taip pat šiek tiek pagerino kovą dėl atšokusių kamuolių. Patys klaipėdiečiai pradėjo pataikyti tolimus metimus ir tai leido sugrįžti į rungtynes bei persverti jų rezultatą. Na dabar laukia labai įdomus kelinys ir pati rungtynių pabaiga.
Žauneriūnas. Iki galo ir netaiklus Modesto Žauneriūno metimas. Vėliau ir Kalilas Tomasas atkovojęs kamuolį po varžovų krepšių. Tą metimą prameta po ilgos pertraukos. Kalilas Tomasas pasirodė ant parketo vėlgi dėl tų pačių priežasčių, kad greitai prisirinko asmeninių pražangų. Jis turi 4 ir aikštė šiandien praleido tik 10 minučių. Dabar pražanga Davidui Kapingai. Tiesa, per tas 10 minučių Kalilas Tomasas surinko net 12 taškų ir atkovojo 7 kamuolius. Dabar atkovojo kėlinio pradžioje ir 8. Žaidžia efektyviai. Yra naudingas komandai, bet tos pražangos, kurias greitai susirenka amerikietis, kol kas greuna. Planus tiek jam pačiam turbūt, tiek komandos treneriui. Čia dar vienas tritaškis ir ką išdarinėja dabar Klaipėdos Neptūno Akvaservis komanda. Dovydas Romančenko antrąjį tolimą metimą antroje rungtynių dalyje pataiko ir Neptūnas turi rekordinį savo pranašumą plus 4. Ir vėl nepataiko iš pokrepčio Deividas Kapinga. Kam atitenka kamuolys? Kamuolys atitenka svečiams iš pajūrio. Nuo paties Davido Kapingos kamuolys atrodo paliko aikštę ir pradėjo dažnai klysti antroje rungtynių dalyje. Aikštės šeimininkai jau 8. Klaida. Klaipėdiečiai yra suklydę 11 kartų, bet didžioji dalis tų klaidų buvo padaryta dar pirmoje rungtynių dalyje. Čia iš toli Vaitkus. Šį kartą jau netaikliai. Na, bet aišku jaučia. Dabar klaipėdiečiai jaučia, kad tie tolimi metimai krenta, kad juos galima pataikyti ir dabar bandys. Be jokios abejonės bandys tą išnaudoti. Matas Vaitkus. Pažeidė taisyklės antroji asmeninėje pirmoji komandinė šiame ketvirtyje Neptūno Akvaservis, o vietoje Novus Pankratievo aikštėje Jonas Vazalis. Pasirodo Jonavos gretose. Pacevičius. Modestas Žauneriūnas iki galo per Šarakauską ir dabar jau pataiko. Modestas Žauneriūnas ten, jeigu ką, ruošiasi pataisyti metimą ir Martynas Pacevičius. Svarbu Žauneriūno taškai, 6 yra surinkęs šiandien šis patyręs krepšininkas. Mineikis po krepšių, Rasys prieš Vazalį. Vazalis turi 4 asmeninės pražangas ir dabar gali pamėginti pasinaudoti. Klaipėdiečiai, Vazalis ima kamuolį po netaiklaus Klaido Metrikio metimo. Ir turi šansą Jonaviškį išlyginti arba persverti rezultatą. Tomas, Pacevičiui, Žauneriūnas. Ir pražanga yra fiksuojama Nojus Mineikis. Pažeidė taisyklės. Antroji asmeninė jam, antroji komandinė Klaipėdos ekipai. Bet vėlgi, grįžtu prie tos pačios statistikos, apie kurią šiandien jau kalbėjau ne kartą. Jonava per rungtynes kol kas metė tik vieną baudos metimą. Tiesa, antroje rungtynių dalyje baudos metimų nemetė ir klaipėdiečiai. Kaip metė 18 pirmoje rungtynių dalyje, tie patys 18 baudos metimų ir dabar yra Kapinga iš toli, netaikliai. Rasys ima kamuolį po savojų krepčių. Adomas Sidarevičius ten bandė atsidengti ir prisimti kamuolį. Šarakauskas į kraštą, Mineikis, 3 tolimus metimus jau pataiko ir 4. Na, dega, dabar jau tiesiog dega Nojus Mineikis. 4 taiklus jo tolimas metimas iš 7 bandymų. Ir jau 12 taškų. Nojus Mineikas sąskaitoje, priminsiu, kad visus tuos metimus Mineikis sumetė tik antroje rungtynių dalyje. Po 2 kelinių nebuvo pataikęs nei vieno metimo. Čia Šarakauskas vagia kamuolį, dabar gali pelnyti taškus. Kaip nepataiko dabar Vytautas Šarakauskas ir pasiseka Neptūnui bent tuo, kad lieka kamuolys klaipėdiečiams. Nerijus Zabarauskas. Labai piktas dabar. Ramina jį rungtynių arbitrai. Tiesa, jau yra nubaustas techninė pražanga vyriausiasis Jonavos komandos treneris. Redas Jakubauskas grįžo ant parketo vietoje Modesto Žauneriūno Jonavos komandoje. Neptūnui Akvaservis tai yra šansas atitrūkti ir susikurti, na, saugų. Pranašumą 6 taškai skiria komandas dabar po taiklaus baudos metimo ir su kamuoliu toliau. Liks klaipėdiečiai.
Šarakauskas. Klaidui Metrikiui, šis atiduoda kamuolis Darevičiui. Šarakauskas atakuoti iš toli nesiryžo. Metrikis užmynęs liniją, atakuoja netaikliai. Na, nepavyko išspausti maksimumo dabar iš šios situacijos Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniams. Justas Vazalis yra po krepšiu Tomasas. Ir dabar klysta. Jonaviškiai šansas pabėgti į greitą ataką. Deividas Rasys. Dabar reikėtų stabdyti tą greitą išpuolį. Šarakauskas Metrikiui. Ir žingsniuoja Klaidas Metrikis vėl. Tokia klaida visiškai lygioje vietoje ir pakankamai apmaudi 12-oji. Šiose rungtynėse Klaipėdos Neptūno Aqua Service ekipai. Martynas Pacevičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Emanuelis Gardineris vėl žengė į aikštę ir kol kas Gardineris šiandien labai stringa. Tik du taškus yra pelnęs šis komandos lyderis. Yra pataikęs tik vieną metimą iš 11 bandymų. Ir be jokios abejonės jo indėlio šiandien labai trūksta komandai. Po beveik 14 taškų per rungtynes iki šiol rinkdavo Emanuelis Gardineris. Na ir dabar vėl galbūt šiuo įėjimu į aikštę pavyks atsirišti Emanueliui Gardineriui. Tomasas ir du lengvi taškai per Vytautą Šarakauską. Net nespėjo rankos iškelti Vytautą Šarakauskas. Tomasas renka jau 14 į savo tašką. Sidarevičius. Klaidas Metrikis, vėl Adomas Sidarevičius, vėl Metrikis. Dabar Šarakauskas gauna kamuolį po krepšiu prieš Justą Vazalį ir antruoju bandymu pelno Vytautas Šarakauskas taškus, bet vėlgi, visai kas kita būtų, jeigu Tomasas ir Vazalis neturėtų po keturias asmeninės pražangas. Dabar nei vienas, nei kitas negalėjo trukdyti Šarakauskui atakuoti, nes būtų užsidirbę po pražangą ir būtų savo pasirodymą baigę. Tomasas, jo klaidinami judesiai ir vėl ant jų pasimauna Vytautas Šarakauskas dar kartą. Tomasas šiandien žaidžia, jeigu ne tos asmeninės pražangos, žaistų tikrai labai fantastiškas rungtynes, jau 16 taškų Tomaso sąskaitoje. Taip pat 8 atkovoti kamuoliai. Rasys į kraštą, čia iš toli atakuoja Metrikis, pataikyti nepavyksta. Šarakauskas antruoju bandymu pabandė pakartoti metimą, to padaryti taip pat nepavyko. Sidarevičius, Šarakauskas iš toli, vėl netaikliai. Bet dar vieną antrąjį šansą turi klaipėdiečiai, čia ginčas. Ir kamuolys lieka Klaipėdos komandai. Kaip ir minėjau, pagerino kovą dėl atšokusių kamuolių Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniai. Dabar tik 6 kamuoliais daugiau yra atkovoja Jonaviškiai ir tas vėl iš karto atsispindi ir rezultate. Dabar jau ir klaipėdiečiai yra pelnę 10 taškų antraisiais bandymais. Šarakauskas, šiandien tolimi metimai nekrenta Vytautų Šarakauskui, nors juos jis tikrai pataiko ir gali pataikyti. Sidarevičius ir liks kamuolys Klaipėdos ekipai. Tiesa, tai atakai tik 5 sekundės. Herkus Kumpys vėl aikštėje vietoje Deivido Rasio. 5 sekundės turi klaipėdiečiai savo atakai. Aišku, vėl Mojus Mineikis yra vienas iš kandidatų atakuoti. Čia reikia galvoti apie metimą. Kumpys išmuša kamuolį jam Justas Vazalis. Dabar jau šansas greitai atakai Jonavos ekipai. Gardineris, na ir toliau. Krepšį atakuoja tragiškai. 11-asis netaiklus jo metimas šiandien. Ir toliau lieka su 2 taškais Emanuelis Gardineris. O čia dar viena Klaipėdos Neptūno Aqua Service klaida. Jau 13-oji šiandien 9 kartus yra suklydę Jonaviškiai. Kapinga. Vazalis prašė kamuolio gan ilgai, tik dabar tą kamuolį gauna. Tomas ir vėl. Ir vėl pirmojų bandymų nepriejo prie jo Vytautas Šarakauskas, tik antrojų bandymų po antrojo pump fake'o priejo prie savo varžovo
komandos veteranas, tiesa, Tomasui nei vieną kartą iš dviejų bandymų nepavyko pataikyti šios atakos metu. Dar vienas šansas Klaipėdos komandai atitrūkti. Klaidas Metrikis visiškai laisvas iš toli ir pataiko. 12-asis Klaido Metrikio taškas. Na ir kaip gerai mato aikštę Vytautas Šarakauskas. Super sužaidė šioje situacijoje. Turbūt kitas jaunas krepšininkas būtų bandęs versti taškus, atakuoti. Bet ką reiškia patirtis? Tiesa, atsako dviem taškais ir Davidas Kapinga. Plius 5 turi Neptūnas Aqua Service. 3 minutės 10 sekundžių lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir kol kas nesakau rungtynių. Čia perimtas kamuolys. Ir Redas Jakubauskas, pirmieji jo taškai šiandien ir dabar. Šiose rungtynėse nėra nei vieno krepšininko, kuris pasirodė aikštė ir taškų nepelnė, o dabar Justas Vazalis perimęs kamuolį taip pat. Tų taškų pelnyti nesugeba. Šansas Klaipėdos Neptūnui Aqua Service. Bet nusprendžia protingiau ir ilgiau pabūti su kamuoliu klaipėdiečiai. Sidarevičius ieško kontakto, tą kontaktą randa, bet pražangos nėra, o pataikyti nepavyko. Čia kokia kova dėl kamuolio ir kamuolys atitenka aikštės šeimininkams. Modestas Žauneriūnas grįžta ant parketo vietoje Redo Jakubausko. Labai svarbius taškus pelnė šis jaunas krepšininkas. 2,5 minutės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, intriga vėl. Labai, labai didelė, tik 3 taškai skiria komandas ir Jonavos ekipa turi kamuolį savo rankose. Modestas Žauneriūnas, Deividas Kapinga, Justas Vazalis, Kaklilas Tomasas ir Emanuelis Gardineris. Toks penketas aikštėje dabar Jonavos ekipoje. Herkus Kumpys, Adomas Sidarevičius, Nojus Mineikis, Vytautas Šarakauskas ir Klaidas Metrikis Klaipėdos Neptūno. Aqua Service komandos penketa, čia pražanga. Ir pražanga ten, kur kamuolio net nebuvo. Dabar Herkus Kumpys pažydė taisyklės prieš Justą Vazalį visai kitame aikštės kampe, ten, kur kamuolio nebuvo. Deividas Rasys. Vietoje Herkaus Kumpio dabar vėl pasirodo ant parketo. Rasys su 15 taškų yra rezultatyviausias. Klaipėdos Neptūno Aqua Service krepšininkas šiandien. Žauneriūnas, Emanuelis Gardineris. 10 sekundžių atakai. Gardineris atmeta kamuolį. Čia vos nesuklysta jonaviškiai. Kelios sekundės ir vis tik tai viskas baigėsi klaida. Viskas baigėsi klaida ir dabar puiki Klaipėdos Neptūno Aqua Service gynyba, pasiaukojantis žaidimas iki galo iš abiejų komandų krepšininkų, bet tiesiog laiko. Pritrūko dabar Jonavos ekipos atakai. 10. Jonaviškių klaida, 16 kartų yra suklydęs Neptūnas Aqua Service. Vėl, beveik pusę minutės pavyko sudeginti Neptūnui Aqua Service, Jonava liko be taškų. Ta pati 3 taškų persvara skiria komandas. Dabar maksimalios koncentracijos reikia Jonavos ekipai gynyboje norint pakovoti dėl pergalės šiandien čia. Čia šiek tiek užsitęsė per traukėlę, nepavyksta išvalyti parketo. Dabar ir Davidas Kapinga rodo, kaip reikėtų tą atlikti. Susilaukia Jonavos komandos ir galių aplodismentų, dėl to dabar kanadietis. Šiandien surinkęs 11 taškų. 2 minutės. Lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Čia siūlė savo paslaugą Nojus Mineikis. Rasys prie Žauneriūną. Ir gali bandyti išnaudoti savo pranašumą Rosys, o čia Vytautas Šarakauskas. Naudingiausias Klaipėdos Neptūno Aqua Service krepšininkas, naudingiausias praėjusios NKL savaitės krepšininkas smeigia tolimą metimą ir kokiu svarbiu momentu. Prieš tai Vytautas Šarakauskas dabar, kuris dar ir atkovoja kamuolį po gero epizodo gynyboje, prieš tai Vytautas Šarakauskas buvo prametęs visus 3 tolimus metimus.
O dabar veterano ranka nesudrebėjo ir jis sukūrė savo komandai 6 taškų pranašumą. Dar ir apsiginti, vėliau pavyko Rasys. 5 sekundės atakai, gera Vazalio gynyba. Ir čia pražanga Domui Sidarevičiui. Ketvirtoji komandinė nepilnų Aqua Service, tai leidžia išvengti baudų metimų. Vietoje Davido Kapingos Nojus Pankratievas žengia į aikštę. Dabar reikia greitos atakos. Aikštė šeimininkams. Žauneriūnas gražina kamuolį Pankratievui, šis pradeda savo komandos ataką. Tomaso užtvara, Pankratievas iš toli ir 3 baudų metimai. Dabar jau net ir patyręs Vytautas Šarakauskas apmaudžiai klysta, visai nereikalinga pražanga prie 3 taškų metimo zonos ir dar kartą šis epizodas. Nojus Pankratievas dabar keliauja prie baudų metimo linijos, šiaip baudos metimus pakankamai, na, sakykime, neužtikrintai meta. 67% taiklumų, pirmąjį idėją Nojus Pankratievas prameta. Šiaip nieko keisto, kad leido į aikštę tai paskutiniai, turbūt rungtynių minutei, Nerijus Zabarauskas, nes Nojus Pankratievas šiame sezone yra geriausias. Pagal pataikymo procentą geriausias snaiperis Jonavos komandoje, čia viena iš dviejų, tik tai pavyksta baudos metimų realizuoti Pankratievui, nors baigiant minti tritaškius, Pankratievas šiame sezone meta 66% taiklumų. Deividas Rasys, 5 taškai skiria komandas. Dabar Neptūnui yra naudinga rengti ilgokas atakas, tiesa, labai nenaudinga klysti štai taip. 39 sekundės ir 5 taškai skiria komandas, vėl Nojus Pankratievas su kamuliu. Vėl labai tikėtina, kad Nojus Pankratievas užbaiginės ataką, bet čia gauna stogą. Gauna galingą stogą dabar nuo varžovo. Geras epizodas gynyboje Lukui Kreišmantui. Dar 9 sekundės sudegė rungtynėse Gardeneris. Na, galbūt dabar pataikys ir pataiko Emanuelis Gardeneris. Tik 5-asis amerikiečio taškas, ilgą laiką tylėjo šiose rungtynėse komandos lyderis, dabar pataiko labai svarbių momentų, o čia minutės per traukėlę. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Vilniaus, laimėjusi daugiau nei 16 tūkstančių eurų. Žaisk ir tu, trečiadienį Viking Loto aukso puode, net 5,600,000 eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Grįžtame į Jonavos sporto areną. 28 sekundės lieka čia iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Klaipėdos Neptūnas Aqua Service pirmauja 2 taškais ir turės kamuolį savo rankose. Na, labai atkakli kova vyksta šiose rungtynėse, jau daugybę kartų. Sveikiname 5+1 prizo laimėtoją iš Vilniaus, laimėjusi visai neseniai turėjo ir didesnę persvarą, tačiau tos persvaros išsaugoti didelės nepavyko ir vėl tik tai 2 taškai. Skiria komandas, na, pažiūrėsime, kokią taktiką pasirinks dabar Jonavos komanda, tačiau čia kokios skylės gynyboje ir 2 lengvi Vytauto Šarakausko taškai. Dabar reikia greito Jonavos komandos atsakymo. Gardeneris, Pankratievas, reikia greičiau atreksti šią ataką Jonavai. Pankratievas ir vos nesuklysta. Dabar Klaidas Metrikis lietė kamuolį koją, na, bet per ilgai su kamuoliu užsibuvo Jonaviškiai. Vazalis. Jo, reidas po krepšiu, 2 Justo Vazalio taškai, dabar reikia labai greitos pražangos. Ta pražanga yra Modestas Žauneriūnas. Pažeidė taisyklės, tiesa, tai yra tik antroji Jonavos komandinė pražanga ir tai dabar jau yra minusas.
tai dabar jau yra minusas. Po tų pražangų nebus baudų metimų. Dabar dar du kartus turi prasižengti Jonaviškiai ir tik trečią kartą pažeidę taisyklės siūs varžovus prie baudų metimo linijos. Na, o su kiekvienu kamuolio grąžinimu į aikštę laikas labai greitai bėga. Dabar jau tik 2 sekundės ir viena dešimtoji. Reikia dar 2 pražangų iki baudų metimų. Na, o čia net ir nebebus turbūt tos pražangos. Taip ir yra. Nebesuspėja su pražangomis sudirbti aikštės šeimininkai, kurie patiria jau trečiąjį pralaimėjimą šiame nacionalinės krepšinio lygos sezone. Klaipėdos Neptūno Akvaservis savo ruoštų tai yra jau ketvirtoji pergalė. Galutinis šių rungtynių rezultatas 74-72. Fantastiškai antroje rungtynių pusėje sugrįžo į rungtynes Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniai. Na, o Jonavos ekipai nepavyko išsaugoti turėtos 13 taškų persvaros. Taigi šias rungtynes stebėti padėjau aš, komentatorius Lukas Gintautas. Su jumis atsisveikinu iki kitų kartų. Linkiu gero vakaro ir iki. Trečiadienį Viking Loto net 5 600 000 eurų. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai.